mūsų renginys įgauna pagreitį. Tad manau, pats laikas ypatingai akimirkai. Į mūsų virtualią sceną, negailėdami plojimų, kviečiame Jo Ekscelencija Lietuvos ambasadorių Airijoje Marijų Gudyną. Mėly Airijos ir mėly viso pasaulio lietuviai. Mus labai dažnai mokino mokyklose, kad Lietuva tai yra mažas žemės lopinėlis prie Baltijos jūros. Ir mes taip visi tą Lietuvą labai dažnai suprasdavome. Bet iš tikrųjų Lietuva yra, esame visi mes. Lietuva pirmiausia yra kiekvienas jos žmogus. Nes jeigu neliks žmonių, neliks ir Lietuvos. Tai iš tikrųjų Lietuva esate kiekvienas iš jūsų. Mes visi ir esame ta Lietuva. Mūsų valstybė turėjo labai sudėtingą istoriją. Per tūkstantį metų mes buvome daugybę kartų ištrimti į žemėlapio ir vėl jį sugrįždavome. Mes patys, mūsų protėviai, jie ir atstatydavo tą Lietuvą kiekvieną kartą. Ir aš dažnai savęs klausiu, kodėl mes išlikdavome, kaip mes išlikdavome. Ir vienintelis atsakymas, kurį aš pats sau turiu, tai yra tai, kad mes būdavome vieningi. Mes mokėdavome susitelkti, kada būdavo pačios sudėtingiausios akimirkos. Mes stodavome petys petin, atkovodavome savo valstybę ir ją vėl pastatydavome iš pelenų. Taip valstybė ir tęsiasi. Ir iš tikrųjų, kiekvienos kartos uždavinys, matyti ir yra, perimti valstybę iš savo tėvų, padaryti ją gražesnę, perduoti ją savo vaikams ir tada prašyti jų, kad jie imtų ir darytų tą patį. Tai yra bet kurios valstybės sėkmės receptas. Aš noriu padėkoti jums visiems už vienybę, kai mus visus ištiko pandemija šių metų pradžioje. Iš tikrųjų, būtent pasaulio lietuviai susitelkė, stojo petis petin, padėjo vieni kitiems ir padėjo tiems, kurie iš Lietuvos tuo metu buvo išvykę ir ieškojo bet kokių galimybių sugrįžti namo. Šiandien šis renginys yra skirtas irgi parodyti mūsų vienybę, parodyti mūsų gerumą. Todėl aš noriu pakviesti jūs visus. Būkime dosnūs tam, kuris yra pats silpniausias. Nes mūsų valstybė yra stipri tiek, kiek yra stiprus silpniausias jos narys. Šiandien deja čia ambasadoje aš esu vienas tik su savo kolegomis, o labai norėčiau, kad čia šurmuliuotų daugybė žmonių. Mes turime eglutę, kurią aš plojausiu ir paprašysiu įžiebti. Galim suskaičiuoti simboliškai 3, 2, 1, 0. Ant eglutės dega daugybė liepsnelių. Tos liepsnelės, bent jau man, simbolizuoja visų jūsų širdis. Kiekvieno lietuvio, kuris gyvena plačiai pasklidęs po visą pasaulį. Tos liepsnelės, degdamos per ambasados langą, švies ir kvies jūs visus atrasti savo namus. Lietuviškus namus Dubline. Iš tikrųjų, judant link šventųjų kalėdų stebuklo, noriu palinkėti kiekvienam iš jūsų, nors akimirkai, susijungti mintimis su tais, kurie yra toli, su tais, kuriems šiandien yra sunku. Palinkėkime vieni kitiems gražių švenčių, būkime vieningi, būkime solidarūs. Ačiū labai už tai, ką darote.